Привет, меня зовут Ремонтас, и сегодня новое видео. Бездум. Сейки, хеврите, ты ка? Новая свидека шиндина, пасилгот, по геру, я у сеней то не было. Tai va, šiandieną darysime Opel Vivaro apžvalgėlę tokią, plius minus. Važiuoj. Tai va, turime Opeliuką 2005 metų. Sakoma, 1.9 CDTI. Ne TDI, o CDTI, ble. Tai va, šitie Opeliai prasidėjo nuo 2002 metų iki 2005 metų, būtent va tokiu va priekiu. O nuo 2005 metų jau skyrėsi, iki 2010 skyrėsi priekinis buferis ir šiek tiek lempos. Ir dar aišku grotelis. Tai čia kas be koblė skyrėsi, jo. Tai va, turime tokį Opeliuką. Nuo 2010 iki 2018 metų irgi skyrėsi, irgi priekis visas jau kitokios lempos tenėjo ir panašiai. Tai va, aišku juos gamina ir dabar dar, ble, iki 2021 metų. Jo, juos gamina. Ir jau su vynu esu važiavęs, ir smagiai važiuojasi visai. O čia, lėtis senam aš. 2005 metų pagalvoti. Oi, oi, oi. Tai ką, atverkime širdį vartus. 1.9. O. Metas didėjo, sena mašina, nieko norėtų. Turime 70 kW spinduliuotų. Ką norėčiau vieną minusą paminėti šitam būtent variklį, kad ble tepalo matukė, eina naktį, eina naktį. Ta prasme, kebra, kam daryt taip? Įpilimas, ta prasme, suprantu, įpil tepalą galima, bet kad dar ir matuklė ant to būtų šuduko, to, kur pystai įsitraukė. Nu, tai tada aš nežinau, kebra. Tai va, ką norėjau dar paminėti, tai tokie ėjo, taip tokie patys Renukai ir Nissanai. Užinam į saloną. Ką, jau salonė šiaip netep įlipo. Ką norėjau paminėti apie skydelį, kad skydelis ėjo pas Renukus ir Nissanus. Lygiai viens prie vieno, nu tai negalėjo kažkokio kito blėt sugalvoti. Aš nesuprantu tokių inžinierinių sprendimų. Nu, vairas tik kaip vairas, nu, opelinis, žinai. Signalina, veikia, va, viskas liuks. Panelė, nu, tai panelė irgi panaši kaip pas Renukus. Pas Renukus jėjo, nėjo ar bėgo pas kai kurius. O pas Opelius eina ar bėgas. Aišku, tai būna, pavyzdžiui, salonai pilnos komplektacijos, ten tie tipo liuksiniai, kaip aš vadinu. Tai ėjo ir čia durys. O čia, kadangi neliuksinis, tai nėra. Nėra, jų ir nereikia. Tai dar ėjo vairuotojo sėdynė, šita šilnoma. Būdavo knopkė čia, apie tą šilnomą sėdynėse, jeigu taip daug kas sako, nori šilnomų sėdynių. Kožo, kožai tokius, nėjo, nėjo. Į naujesnius tikėjo kožo, o čia ne kožo, jos ir nereikia. Nes čia darbinė mašina. Kam reikia kožos darbinė mašina? Nu ką, nu jo, patogiau gal kažkaip. Partronikai jie, web kur. Partronikai. Kai parkuojas, buvo veikia. AliExpress.lt. Reklamos nedarau. Tai ką, tai nepykia. Tai va, manau gal perinam į galą, biškį. Ten daugiau vietos, erdviau biškį sėdysiu. Tai va, turime galą. Į šitus, kaip ir minėjau, liuksinius, eina 6 vietos. Tai būna sėdynės šitos atvirkščiai padėtos, o tos gale, tai taip pat. Ir per vidurį būna staliukas. Bet čia, kadangi ne tam skirtas bus šitas, aišku, jūs ėjo 8 vietos dar. Būdavo su 8 vietom. Bet čia prieki dar 3 sėdė. Čia yra 9 vietų pusiukas. Tai va, ką turime, tai galinės sėdynės, kurios be užvalkalų. Norėtųsi, aišku, bet nesvarbu, AliExpress'as tik neturėjo. Ui, LED vėl AliExpress'ą įkišau, nu, bet nieko. Tai va, turime LED žibintus įdėtus. Ne originaliai, nes originalas eina paprastas geltonas lemputės. Ir ką čia dar turime? Nu, šiaip patogu galės sėdėti, tikrai. Tikrai patogu.
kokio alučio dar galus. Iš vis būtų lafa. Nu, bet žino čia, kebra. Va, užskaitau tokį. Ir dar ką norėjau paminėti, tai pas tokius opelius nepasisus ėjo kondiškė. O pas šitą yra kondiškė. Nu, čia vienas iš pilnesnių toksai variantų. Ir vien tik dėl spalvos. Daug opelių arba kitų busų būna balti, sidabriniai arba jūdi. O čia vyšinė spalva. Pagal vyšinę, kaip sakome. Pagal užsakymą daryta spalva. Jukauju, iš tikrųjų, toksai buvo auto pliusė. Tokį ir paėmė. Taip pat kebra. Važiuom link pagažinės galo. Ten irgi pradu. Ką? Perinam prie pagažinės. Kaip matote, pagažinė tikrai yra didžiulė. Kaip ir, nežinau, neminėjau, yra ilginta bazė. Yra jų trumpesnių, tai kai tas trumpesnis, tai pagražinė baigėsi lygiai už sėdinių galinių. O čia kai ilginta bazė, tai pagražinės tikrai yra daug. Tai nėra kalma, bet žinokit kebra. Ach, vienas. Perfekto. Tai va, tokia yra pagražinė, žinai. Tai va, ką manau, gal kiši, užbaikim tą videką. Dėl ko gamtoj filmuoju, rašysit, garantuoju klausimą. Dėl to, kad vasarą reikia atsidžiaugti. Vasarą, kebra, geras oras. Prasidės ruduo, prasidės lietus, sėdėsim visi prie kompų ir gadinsim akis. Džiaukitės vasarą, kebra, kol tal šiltą lauke, blenko. Tai vat, ką sakau, laikas man, videkas tau, iki kitų susitikimų, iki greito. Ar filmuoju, liuks. Galiu šnekėti, bet zaibys tada.